Du bitai. Laida Du bitai remia elektroninės komercijos marketingo automatizavimo platformą kuriantis Lietuvos startuolis Omnisend. Prisijung prie komandos omnisend.com. Sveiki klausytojai, čia laida Du bitai. Kaip ir kiekvieną savaitę apžvelgiame svarbiausias technologijų naujienas. Prie mikrofonų bitas vienas, tai yra Jonas Lekevičius. Labas Jonai. Sveikas Lukai Keraitė. Ir Lukas Keraitės antras bitas prie kito mikrofono. Už lango žiema, o mūsų ekranuose ne viena naujiena, kurią norime šiandien pasidalinti su jumis. Čia jau beveik amžina tampanti rubrika. AI naujienos. Dar tiksliau pokalbio robotai. Trečią savaitę iš eilės neapleidžiame šitos temos, bet ką darysi? Man atrodo, mes išbandėme pirmieji, o dabar jau panašu, matau, kad ir mirtingieji žmonės išbando Bing pokalbio robotą, brūkšnys paieškos sistemą ir ChatGPT jau visi įprato naudoti. Tai dar šiek tiek naujienų apie Bing AI pirmiausia paieškos robotą ir jo asmenybės. Praeitos savaitės gale Microsoft pristatė modifikaciją savo šitam pokalbių robotui Bing AI. Tokią galimybę pasirinkti pokalbio stilių, kaip jie vadino, arba galbūt asmenybę, kaip aš pavadinčiau, kuri pakeičia, kaip Bing elgiasi paieškoje. Numatytas stilius yra balansuotas, bet jisai balansuoja tarp dviejų kitų man įdomesnių stilių. Vienas kraštutinumas yra, kaip jie pavadino, kūrybiškas stilius arba kūrybiška asmenybė, kuri mažiau remiasi faktais, mažiau ieško realybės internete, labiau paleidžia savo vadeles ir leidžia savo kurti, ką tik sugalvoja. Kas reiškia, yra didesnė tikimybė, jog atsakymai bus klaidingi, dažniau, ką nors ten su haliucionuos, bet yra šiaip tai labai smagu su tokio pokalbių robotų šnekėti, nes labai savęs nevaržo kūryboje drąsiai atsakinėjai klausimus, net jeigu truputuką bejotų faktais. O kitos to spektro galas yra tai, ką jie vadina tiksliaja asmenybė, kuri kaip tik save suvaržo toje kūryboje, remiasi paieškais ir tikrais faktais ir tiksliais dalykais, kas šiai praktikui reiškia, jog labai neretai atsisakyti klausimus, net ypač jeigu lietuviškai pasakytas klausimas, jeigu nėra 100% užtikrinta atsakymo teisingumu, iš karto sustoja ir sako, negaliu padėti. Tad čia kita priežastis, kodėl man turbūt linksmiau yra bendrauti tą kūrybišką asmenybę, bet įdomus pasirinkimas. Taip, man atrodo, kad Bingas pats jam pačiam smalsu. Kągi žmonės labiau nori naudoti. Aš irgi gal labiausiai naudoju tą balansuotą ir tą kūrybišką, ar ne, tą tikslioji, na, kam jos reikia. O šiaip kasdien naudoji Bingą jau, ar vis dar tokiam, na, mūsų vat, edukaciniam moksliniam tikslam, ar Bing paieškai jau naudoji kaip Google alternatyvą? Pakeisti šitus įpročius yra labai sudėtinga, nes vis tiek, kada ieškai kažkokio, koks nebuvo nuoroda kokio nors dar kažką, iš karto įprotis yra eiti į Google, bet labai daug įdomių dalykų atrandi, ypač nekėdamas tą kūrybišką Bing asmenybę. Mano toksai atradimas ir naujas bandymas yra skatinti Bing kurti dialogus ir aš tokiu būdu išgaunu daugiau informacijos. Pavyzdžiui, vietu to, jog tiesiog pats klausinėčiau, pavyzdžiui, nežinau, palyginkime Benkunsko ir Zuoko programas. Aš sakau, parašyk dialogą tarp dviejų politikos analitikų, kurie šneka apie juos ir tada man parašo ilgas pastraipas, kurios aptaria labai daug klausimų ir man smagu klausyti tuos pasakojimus apie įsivaizduojamas asmenybės. Ir gerai gaunasi, geri būna aptarimai. Tai kaip labai patako, įdomu. Ir vėlgi, jisai prikuria tam tikras vaizduotės. Pavyzdžiui, aš kaip tik pasidariau tą eksperimentą su dviem politologais, kurie šneka apie šitus du kandidatus. Ir vienas buvo už inovacijas Vilniuje ir drastiškus pokyčius, o kitas buvo apie labiau praktiškus sprendimus. Ir toks, kaip įdomu, perspektyvos, kurių negautum iš tiesiog paieškos sistemos. Taip, tas tiesa. Aš taip pat, tiesą pasakius, gana greitai įpratau jau ir gal netgi gana dažnai atsidarau Bing paieškos sistemą vietoj Google'o, įvairiausių klausimų ten ieškau ir mano toks yra pastebėjimas, kadangi šią akimirką mėgstu klausti ir ChatGPT to paties klausimo ir Bing. Dažnu atveju tai šiek tiek perdėtai, bet palyginčiau Bing paieškos sistemą su tokiu trečiakursiu psichologu, kuris mano nuomonė per dažnai bando klausti, o ką tu manai? Nes jau užduodė jam klausimą ir jisai, o ką tu manai? O kaip tu jautiesi? O kas tave domina? Vietoj to, kad pateiktų atsakymą. Nors tuo pačiu jisai naudingesnis tokiam, kai nežinai, ko tiksliai ieškai, kadangi pats pasiūlo klausimų ir atsakymų, tai jeigu
esi tik tai idėjų paieškoje, tai labai naudinga. Tuo pačiu ChatGPT, jau mums seniau žinomas pokalbio robotas, jisai toks labiau zen budistas. Jisai, kaip paklausi, taip ir gausi. Jeigu kvailai paklausi, gan kvailai ir gausi. Bet jisai man šią akimirką atrodo protingesnis, gal tik tais erzina, kad jisai klysta labai labai užtikrintai. Jo. Jisai taip sako, yra taip ir taip ir taip, o ten gausybė faktinių klaidų. Tai tas visai erzina. Tas polinkis Bing klausti, o ką tu galvoji? Manau, labai greit susirėmė su tą sieną, kur vis dar Microsoft yra padidinęs tą klausimų limitą nuo 6 iki 8 dabar, bet aš nenoriu išvaistyti savo 8 klausimų limito, taip, atsakinėdamas Bing, ką aš galvoju. Aš noriu, jog visi 8 klausimai būtų man. Mhm. Ir turbūt praktiškiausias keistas klausimas, kurį iš savaitės eigoje uždaviau pokalbių robotams, buvo, kokioje profesijoje, kuo geriau dirbi darbą, tuo mažiau to darbo lieka. Man atrodo, labai geras ir logiškas klausimas ir pats bandžiau sugalvoti, tai nei vienas iš pokalbių robotų nesugebėjo suprasti, ko aš norėjau, tai nusivyliau, bet šiaip dar galiu... Ar čia kažkokia mislė, nes aš šitą perskaičiu ir bandžiau suprasti? Ne, na pavyzdžiui, jeigu gerai taisai kelius, taip kad jie negenda, tai tau lieka mažiau darbo, nes keliai yra sutaisyti. Aišku, galbūt aš ir negerai paklausiu, bet na, vat štai bent jau buvo idėja, kad to galiu paklausti ne Google'o pokalbių roboto, bet vėlgi, dabar čia reikia lingvistiniais momentais užsimti, kadangi reikia labai tiksliai paklausti. Dar noriu parekomenduoti, kas naudojate ChatGPT pokalbių robotą, mes jūs rekomenduojam kokius papildomus įrankius, tai yra Chrome naršyklės plėtinys pavadinimo APRM, įdėsime dubitai.com, ten šaltinių nuorodas dedame, tai yra vadinamasis prompt generatorius, tų įvedinių tekstų generatorius ir taip pat galima išsisaugoti savo sugalvotus promptus, tai yra tuos tekstus, kuriuos duodė pokalbio robotai. Ir jeigu nueini tą paplitinį, ten matai temas, rinkodara, produktyvumas, SEO paieška, viskas, dizainas, žaidimų kūrimas ir gali pavyzdžiui iš karto spausti vienu mygtuku ir jisai sukuria knygą, pavyzdžiui, sukurti knygą pagal vieną temą, arba sukurti YouTube video scenarijų. Gali pasirinkti kalbą, kurią nori gauti rezultatą, gali pasirinkti toną, kurio nori gauti, formalus, draugiškas, ironiškas, gali rašymo stilių pasirinkti, kritiškas, argumentatyvus, analitiškas ir, pavyzdžiui, tai reikia rašyti YouTube video apie naujausių iPhone'o apžvalgas ir jisai parašo viską norimais stiliais, norimais tonais. Geras, čia kai mes esame išnekėję, kaip šitie promptai pavirsta burtažodžiais, tai čia tokia burtažodžių knyga. Tai va, kažkas tikrai atras, man atrodo, naudos iš tokios įrankio. Ir dar vienas įdomus pastebėjimas apie pokalbių robotas, man buvo, kad Bing pokalbių robotas pasirodo pradžiai galvojo, čia toksai, na, kaip ir melas, kaip ir gandas, bet panašu, kad planuoja implementuoti reklamas savo paieškoje. Nutengintas buvo Reuters vienas susitikimas Bing ir Microsoft komandos su didelė reklamos agentūra, kurie pristatinėjo idėją, kaip būtų galima įtraukti reklamas į pokalbių robotą, kas, šiaip gaila, kad tai matysime tikriausiai anksčiau ir vėliau. Taip, ir taip pat yra labai įdomu, kaip tai pakeis tą, ką mes vis tiek laikome kažkokiu intelektu, reklamos tiesiog veikia mintis formuojamas, tam tikros mintis yra labiau skatinamos. Mhm. Tad labai savotiškas požiūris tada į intelektą. Taip, nes Google paieškoje įpratome, kad tie pirmi trys rezultatai dažniausiai yra tie, na, paremti rezultatai, jie kitų tekstų pažymėti ir tu žinai, kad tai yra reklama, kartais jis gali būti naudinga, bet kai tau atsakinėja pokalbio robotas, atsirinkti, kur prasideda reklama ir kur baigiasi, yra gerokai sudėtingiau. Bet, matomai, kai kurie sako, kad jau dabar mato tą reklamą, tai sunku suprasti, bet... Tai matyt, sulauksime to. O tokia viena konkretesnė naujiena, tai yra vadinamas ChatGPT API. Praėjusią savaitę minėjome, kad ChatGPT pristatė savo API, tai yra programuotojams skirtą sąsają, kuri leidžia kurti naujus produktus ChatGPT pokalbio roboto pagrindu. Ir kas iš to papasakos, Jonas? Iki šiol žmonės kurdavo naujas programėlės tokiais neoficialiais kanalais, bet tai yra oficialus OpenAI išleistas kanalas, kuriuos skatina ir taip pat susirenka pinigus, jeigu kuri savo dirbtinį intelektą jų pagrindu. Ir mūsų praeitą savaitę apšnekėtas Snapchat MyAI pasirodė yra sukurtas šiuo ChatGPT pagrindu. Jie tiesiog pasinaudojo tuo kaip bazę ir integravo tai į savo programėlę. Kitus pavyzdžius, kurie yra įdomus, kurie pateikia pats OpenAI, yra naudojamasis mokymėsi, kur ChatGPT patampa tokiu virtualiu korepetitoriumi, kuris sukuria klausimus iš medžiagos, kurią mokaisi ir pokalbių gali save testuoti. Manau, labai įdomu. Kitas pasiūlymas yra naudoti tą kaip paieškos papildymą, jog tau pasiūlo įdomus klausimus, ką gali apie tam tikrą temą iškelti.
Ir Slack kompanija, kuri priklauso Salesforce, pristatė savo idėjas, kaip jie integruos ChatGPT API. Pirmiausia, man įdomiausias dalykas pasirodė pokalbių santraukos. Nes labai, labai dažnas scenarius yra, jog prisijungi į kažkokį darbo pokalbį praėjus pusdieniui, supranti, jog, wow, čia 8 puslapiai skaitimo, ką kolegos jau aptarė, gal nesigilinsiu, o štai ChatGPT galėtų į 2 sakinius sutraukti tai, ką kolegos šnekėjo. Na, taip pat ChatGPT galės eiti į įmonės šaltinius duomenis, ištraukti reikiamą informaciją ir padėti rašyti žinutes. Labai įdomu. ChatGPT tai gali pristatyti todėl, jog giriasi, jog prisukūrė modelio paturbinimą, net taip ir vadino turbo modelį, kuris yra apie 10 kartų pigesnis, tad tinkamas naudoti plačiau. Yra dar 2 idėjos, manau, kurios yra labai įdomios. Tai viena, ChatGPT API turi tai, ką jie vadinama fine-tuninimu. Tai yra galimybė ant viršaus patreniruoti modelį savo dokumentais, pavyzdžiui, įmonės vidiniais dokumentais, ir tuomet, galima sakyti, modelis įgauna informacijos, kurios šiaip nebūtų plačiame internete, žino vidinius reikalus ir gali atsakyti klausimus. Tai yra labai įdomu. Čia, iš esmės, man atrodo, yra tas, kas man iš to momentas, kai dažnai klausia klausytojai arba žmonės, kai supažįsta su nauja technologija, jo, faina, kieta, o kas man iš to? Tai čia yra tas, kas iš to momentas, kai dabar visi galės daug paprasčiau kurti savo programėlę, savo paslaugas, gana pigiai paprastai naudodami tą ChatGPT modelį, ar ne? Ir jie taip pat pristatė dar vieną programavimo šitą sąsają, API, savo Whisper modelį, kuris skirtas konvertuoti garsą į tekstą. Ir jau dabar girdžiu iš pažįstamų programuotojų, jie kuria sistemas, kurios ieškos teksto tinklalaidėse, podcastuose. Tai yra, jeigu norėsite paieškoti, kurioje čia laidoje Lukas su Jonu šnekėjo apie kažką, aš manau, jau gana greitai bus galima tiesiog įvesti paiešką ir surasti, kada ir kur šnekėjame. Garse, ieškoti garse su tekstu, kas būtų visai įdomu, ar ne? Šiaip šitoje temoje reikėtų paminėti tikriausiai ir kitą mūsų naujieną apie multimodalinius modelius. Prieš tai žinių radio klausytėjom trumpai priminsiu, kad girdite laidą pavadinimu Dubitai. Bandome paimti ne tik pokalbių roboto temas, bet sunkiai tai sekasi. Tai dar viena naujiena apie Kosmos 1 ir multimodalinius modelius. Tai pasiedukuokime, kas dar naujo šitų dirbtinių intelektų modelių pasaulyje. Praeitą savaitę Microsoft tyrėjai, vėlgi jie labai daug dalykų išleidžia pastaruoju metu, pristatė Kosmos 1 savo multimodalinį kalbos modelį. Multimodalinis yra todėl, jog jisai dirba su skirtinga medija, konkrečiai tekstu ir paveikslėliais kartu. Ir gali pateikti atsakymus turėdami pilną kontekstą tiek teksto, tiek vaizdinį. Pavyzdžiui, parodžius laikrodžio nuotrauką ir davus tekstinį klausimą, kiek dabar valandų, jis gali pažiūrėti į paveikslėlį ir pasakyti 10 minučių po 10 valandos. Arba kitas man labai patikęs pavyzdys yra nuotrauka berniuko, kuris verkia, šalia yra paspirtukas lūžęs ir to modelio klausia, kodėl berniukas verkia ir sugeba pažiūrėti į nuotrauką ir sujungti, kad berniukas verkia, nes sulūžo jo paspirtukas. Kas yra įspūdinga? Labai įspūdinga. Kitas dalykas, kuris mane taip pat labai nustebino, pasak mokslininkų, šitą multimodališkumą reikia tam, jog pereiti iš tiesiog pokalbio robotų į tą dirbtinį bendrą intelektą, kuris, wow, jau galėtų konkuruoti su plačiuoju žmonių intelektu, ir jie testavimui naudoja IQ testus. Pavyzdžiui, jie rodo tuos standartinius dalykėlius, kur, pavyzdžiui, matai 5 formas, reikia pasakyti, kokia teisinga 6 forma, ir, pasak mokslininkų, dar yra nemažas tarpas su suaugusio žmogaus intelektu, bet tai, jog apskritai lygina, mane visai šokiruoja. Aha, gerai, kad paminėjo, kad dar yra tarpas, nes tikrai mažėja jisai palengva, ar ne? Ir jis palyginus dar yra smulkus modelis, vos 1,6 milijardo parametrų arba 100 kartų mažesnis modelis negu ChatGPT. Tad vėlgi visai įdomu būtų įsivaizduoti, kaip jis veiktų, jeigu būtų tokio dydžio kaip ChatGPT. O bendrai multimodaliniai modeliai nėra naujiena. Pernai Google per savo I.O. konferenciją pristatė MUM, Multitask Unified modelį, kuris veikia taip pat. Jų pavyzdys buvo, pavyzdžiui, nuotraukoje gali parodyti batus ir paklausti, ar šitie batai yra tinkami lipti į Mount Fuji. Ir tada supranta visą vaizdinį, tekstinį kontekstą ir gali atsakyti. Tad labai įdomu. Tam reikia kelių skirtingų kontekstų, ar ne, kas yra batai, kokie batai yra tinkami tokiam kalnui. Vau, įdomu. Laukiu, man atrodo, visus šitos metus kalbėsime apie šitus modelius tobulėjančius ir vis atsirandančių naujų pritaikymo būdų. O kita naujiena, galvojau, pagaliau naisime nuo šitos pokalbių roboto temos, bet ne visai, ar ne? Ne visai. Tai yra apgaulės panaudojant balsą.
ir The Washington Post dalinasi tokia istorija. Man atrodo, visi žinote tas apgaulės, jos vadinasi imposter scams, tai yra, kai kažkas paskambina, apsimeta kažko, ko nėra, ar tai policininko, ar advokatu ir bando išvilioti pinigus ir tai vis dar Lietuvoje taip pat vyksta ir iš ypatingai vyresnio amžiaus žmonių yra pinigai išviliojami. Tai Jungtinių Valstijų federalinė prekybos komisija perspėja, kad tokių apgaulių vis dar nemažai. Pernai Jungtinėse valstijose užfiksuota 36 tūkstančiai atvejų, kai pinigai išvilioti telefonu, 5 tūkstančiai aukų sumokėjo virš 11 milijonų dolerių. Aš manau, kad tikrieji skaičiai neapskaičiuoti yra gerokai didesni. Tikrai taip. Tad The Washington Post aprašo kelis atvejus, kaip pinigai buvo išvilioti panaudojant konkretaus žmogaus balsą imituoti galinčias dirbtinio intelekto programas. Ir jau matėme tokias programas, kurios gali imituoti Obamos balsą, kažkokiam jokingom situacijoms naudojamos, bet jas galima panaudoti ir konkrečiom situacijom. Pavyzdžiui, vienai 73 ir 75 metų kanadiečių porai paskambino jų sūnus kabutėse, neva pateko į kalėjimą ir staigiai reikia pinigų išpirkai ir ta pensininkų pora greitai sukrapštė kiek daugiau nei 2000 dolerių, ėjo į kitą banką išsimti dar daugiau pinigų, bet čia banko vadybininkas pasvedė į šalį ir sako, žinokit, jūs jau ne pirmi čia ateinat ir gal sustokite ir pergalvokite, ką darote, ar ne? Tai jam pavyko išsisukti nuo to išmokėjimo. Aš manau, kodėl mes kalbame šitoje laidoje apie šią apgavystę, yra tai, jog gal sunku tą įrodyti, nes niekas kol kas dar nepačiupo, bet tikėtinai, jog tame visgi yra inovacija. Mes 62 laidoje esame šnekėję apie Microsoft, taip pat tyrėjų sukurtą Valley modelį, kuris tuo metu mes stebėjomės, jog sugeba imituoti balsą vos nuo 3 sekundžių įrašo. 3 sekundės yra niekas. Gali paskambinti tam įsivaizduojamam sūnui, gauti, paklausti jo, ar čia čiužinių salonas, ir jisai pasakys, ne, čia ne čiužinių salonas, ir to užtenka. Ir tuomet jau gali skambinti tuose, nežinau, tėvams, ir turi žmogaus balsą. Tad sunku turbūt įsivaizduoti net pozityvų tokios technologijos panaudojimą, ypač kai užtenka vos 3 sekundžių, tad reikia būti labai budriems. Taip, tai mes nenorime per daug gazinti, bet palengva tokie apgavystės būdai ateina. Tai yra kita istorija, kai Jungtinėse valstijose tėvams paskambina ir prisistato kažkas advokatu, neva sūnus automobilio avarijoje pražudė Jungtinių valstijų senatorių ir dabar jam reikia pinigų skubiam situacijos taisymui, sakykime, taip. Ir tuomet duoda telefono ragelį sūnui kabutėse, kuris pasako, kad tėvai, aš jūs myliu, apgailestauju, man reikia greitai pinigų. Ir šita konkreti istorija 21 tūkstantį dolerių tą pačią dieną bitkoinais pervedė vadinamajam advokatui, jisai dingo, o vakare paskambina tikrasis sūnus, kuris tiesiog norėjo pasirauti, kaip sekasi, tad tie tėvai iš streso net nepagalvojo patys paskambinti savo sūnui, kas yra labai žmogiška, tiesą pasakius, bet už nosies niekas nepačiupti, bet na, įtariama, kad tai yra būtent panaudota dirbtinio intelekto programos, kurios gali imituoti balsą. Ir mes tiesiog su Jonu, man atrodo, sakome, kad tai ateina. Tai galima to tikėtis, kad tai taip bus. Galime paminėti turbūt bendrai keletą tokių bruožų, kaip atpažinti apgavystės, nes jos turi tam tikrus bendrus bruožus, nesvarbu kokia technologija. Taip, jeigu kažkas skubina jūs greitai pervesti pinigų, tai čia tikėtina apgaulė. Jeigu prašo greitai pervesti bitkoinais, tikriausiai apgaulė. Tikrai. Jeigu nuolaidų kortelėmis, kas labiau Jungtinėse valstijose, bet greičiausiai apgaulė, nes jie sunku susekti. Jeigu prašo 100 eurų tam, kad gautum 1000 eurų, irgi apgaulė. Žodžiu, iš esmės galbūt verta pasikalbėti su savo artimaisiais, jeigu ypatingai jaučiate, kad jie patiklesni, arba jaučiate, kad jūs galite papulti tokią situaciją, kai jums reikės naktį 12 nakties 20 000 eurų. Perspėti, kad jūs greičiausiai telefonu to neprašysite, ar ne? O šito balso klonavimo technologijom plintant, tai aš manau bendrai pasitikėjimas balsu tikrai nukris, jeigu kažkas Luko balsu skambins iš kito numerio, ne Luko numerio, tikrai perklausiu, kur paskutinį kartą ėjome, ką nors pasakok, nes ką žinau. Taip, čia tas mūsų juokelis, kuris vis mažiau juokingas, ar ne? Kad ateities skambins draugas ir turėsi užduoti jam tos klausimus, kad patikrintum, ar tai ne robotas. Taip. Man labai įdomu, kokiu lygiu ir kas ims spręsti šią problemą. Galbūt teleoperatoriai kažko užsims, ar emuliatorių kuriai, nes čia Europoje pas mus dar paprasčiau, Jungtinėse valstijose šitą skambinimo telefonų ir apgaudinėjimo tema yra tokia aktuali. Žinau, draugai Jungtinėse valstijose, tai jeigu nežinomas numeris, beveik niekas nekelia ragelio, nes labai daug apgaulių. Tad dar kalbant apie apgaulius, ar ne? O gal apie TikToką? Gerai, apie TikToką. Turime tokią naujieną iš TikToko pasaulio, kad TikTokas limituos nepilnamečių programėlėje praleistą laiką.
o tiksliau gal sakytų, bandys limituoti, aš taip sakyčiau. Žodžiu, TikTokas paskelbė, kad valanda laiko po tiek naudojimo per dieną nepilnamečiai turės iš naujo įvesti savo slaptažodį ir naudojimo laikas prasitęs dar kuriam laikui. Jaunesniems negu 13 metų TikToko naudotojams slaptažodį turės įvesti tėvai. Tuomet naudojimas prasitęs dar pusvalandžiui, tikriausiai tiek maksimaliai. Labai negriežtos priemonės, bet to labai lengva pasikeisti amžių nustatymus ir visą tai apeiti. Labai lengva. Bet bent jau šioks toks žingsnis suteikiant naudotojams ir tėvams daugiau galių kontroliuoti savo prie ekranų praleidžiamą laiką. TikTokas taip pat sako, kad siūs paaugliams savaitinės programėlėje praleisto laiko suvestines ir skatins juos tuos, kurie praleidžia daugiau nei 100 minučių per dieną užsistatyti dienos naudojimo limitą. TikTokas savo blogo įrašę sako, kad taip nusprendo po konsultacijų su skaitmeninės gerovės laboratorijos tyrėjais Bostono vaikų ligoninėje, kurie pastebi, kad šiaip nėra universalaus laiko limito, kiek kam sveika praleisti internete ar prie ekranų, tą patį sako specialistai ir Lietuvoje. Na, bet smagu matyti, kad kažkas bent kažkiek daroma, nes, na, nepaslaptis, kad TikToko video, ypatingai paaugliams, bet ir suaugusiems gali veikti kaip kazino automatai, kur tas laikas bėga ir tu praleidi daugiau laiko, negu norėtum. Aš tikrai manau, jog TikTokas yra pirmieji sukūrė laiko mašiną, nes tu pasileidi tą programėlę, mirkteli du kartus ir 40 minučių praeina ir visiškai nesupranti, visiškai įtraukanti programėlę, ypač jeigu dar pradedi naudotis, gauni tą įprotį, laikas suteka ir pranyksta visiškai. Tad turbūt gal kaip niekad svarbu jiems turėti tuos limitus turėti. Nežinau, aišku, kodėl jie tą daro. Geras klausimas. Man irgi įdomu, šiaip nuoširdžiai įdomu, ar jie bando gerintis įvaizdį, kuris šią akimirką nėra geras, ar jie sulaukia visgi pakankamai spaudimo, kad imtų daryti tokius pokyčius, o gal jiems netyčia nuoširdžiai parūpa paauglių emocinė sveikata, nežinau, nes psichologai, kurie komentuoja šitą temą, tikrai sako, kad TikTok algoritmas jisai šiek tiek, na, skaitmeninis kokainas, kartais net taip yra pavadinama, nes tikrai labai traukia tie trumpi video ir neina nuo jų atsiriboti. Dar įdomu, kad Kinijos TikToko versija Douyin griežčiau riboja vaikų naudojimo programėlės, iki 14 metų vos 40 minučių per dieną, o tarp 10 vakaro ir 6 ryto negalima vaikams naudotis programėlėje nuo 2021 metų, tad Kinijoje taisyklės dar griežtesnės saviems kažkaip taip. Taip, nes tokios iniciatyvos, jos visą laiką yra viena kompanijos ranka daro pusę, spaudžia dalykus į vieną pusę, kita į priešingą pusę, nes vėlgi tas produkto kūrimo departamentas tik tokia, tai jie tikrai galvoja, kaip įtraukti dar labiau, kaip padaryti algoritmą dar labiau prisitaikantį prie tavęs, jo kiekvienas video būtų labai įdomus. Kuriai, aišku, TikTok taip pat optimizuoja tą patį. Jie galvoja, kaip padaryti, jo kiekviena sekanti video sekundė būtų išlaikanti dėmesį. Tad viskas spaudžia į vieną pusę ir yra labai įdomu, kai kompanijos bando savireguliuotis. Kai dažniausiai, kol negauna per snapą, dažniausiai nieko nekeičia, ar ne? Dar laiko vienai naujienai. Turim vieną tokią užsimarinavusią naujieną apie Facebooką ir mokamas verifikacijas, ar ne? Galbūt paminėsiu, nes jau čia norisi papasakoti kelias savaitės. Galbūt girdėjote, kad Facebookas ir Instagram ir tiksliau jos valdanti Meta pasakė, kad už verifikuotos paskyros statusą reikės nuo šiol susimokėti. Kainuos $12 per mėnesį užsisakantiems paslaugą per naršyklę, bei $15 per mėnesį užsakantiems paslaugą per telefoną. Nes iki šiol, Apple ir Google pasiema 30%. Taip, Jono tema mėgstama labai, bet na, iki šiol tą tapatybės patvirtinimą buvo galima gauti nemokamai, jeigu turi svarbią paskyrą, jeigu esi svarbus asmuo tiek Facebook'e, tiek Instagram'e. O Lukas yra svarbus. Taip, ir tiesiog aš noriu tą paliesti, nes tiek daug žmonių manęs klausė, kodėl Facebook'e ir kaip aš gavau verified ženkliuką. Tarsi tai būtų kažkokia paslaptis ar tam kažko labai reikia. Tiesą pasakius, aš pastebėjau Facebook'e žmonės dalinosi, kaip yra nulaužimos jų paskyros ir galvojau, galbūt tas verified leistų man turėti saugesnę paskyrą. Paguglinau, kaip ją gauti, labai paprastai reikia užpildyti anketą, nėra ta mano paskyra jokiai ypatingai svarbi, bet reikėjo nurodyti 3 išorines nuorodas į save. Aha. Ir aš tada paguglinau save, Lukas Keraitis, ir netikėtai radau savo nuorodą IMDb, kuri prisidėjo prie vieno filmo, ir galvojau, čia tikriausiai, kad ir ar robotai tikrins, ar žmonės, IMDb skamba gana solidžiai, įdėjau tą nuorodą, ir man atrodo, tą pačią dieną gavau patvirtinantį ženkliuką, kuris visus labai nuoširdžiai stebina. Ir tarp kitko, pamėginkite, galbūt gausite nemokamai tą verified, nes ateityje kol kas panašu, kad tiem, kas jau turi tą
patvirtinta, tai bus nemokama, o kitiems reikės susimokėti. Būtų visai šistas, jeigu man išlaikytų nemokamą, visi kiti turėtų mokėti. Žinoma, labai gerai. Ir tu galėsi girtis, jog tu buvai verified before it was cool. Taip, taip, aš labai to norėčiau. Ir žada, kad bus didesnė apsauga, gal netgi didesnis matomumas už tai, kad susimokėsi. Na, bet tikriausiai nemanau, kad daug kas mokės ir nemanau, kad ir pats už tai mokėčiau. Bet jeigu kas nors norite pamėginti, tai daug laiko neužtruks ir pamėginkite verifikuoti savo paskyras Facebook'e ir Instagram'e ir tapti svarbią paskyrą. Ta tiek, tikriausiai ar ne, taip. Daug ko mes čia dar nespėjome pakalbėti, bet šiandien tiek girdėjote laidą pavadinimu Dubitai. Nuorodas į epizode minėtų šaltinius dedame į svetainę dubitai.com, technologijų naujienos Facebook'e taip vadinasi mūsų grupė, o žinių radijos svetainėje žiniuradijas.lt yra visų laidų įrašai. Čia buvome mes, Lukas Keraitis, Jonas Lekevičius, sakome iki kito ketvirtadienio. Iki. Pipu, pipu, papapap. Du bitai. Laida Du bitai remia elektroninės komercijos marketingo automatizavimo platformą kuriantis Lietuvos startuolis Omnisend. Prisijung prie komandos omnisend.com.